Taigi, sveiki, su jumis Isiakas iš Ostimo. Ir šiandien kovojam prieš Urariruri Diri Turi Turi Kokį Tuk. Shit. Oho!
Yeah. Įveikiam bossą. Wow. Yeah, pagaliau. Turbūt žiūrėt mano pat ilgiausią boss fight ever. Nes jis buvo ever, forever. Ir iš galo tie mutantai kažkokie. Tai buvo freaky. Galvau, mirsiu. Okei, okay, suvalgom bandikę, žiūrim ką gavom dar. Raug, netinka. Ne, šitą seniau turėjau. A, šitą irgi seniau turėjau. Meškas nieko gero negavom, yeah! Štad atrodom dabar kietai, žiūrėkit. Turim raudonas pirštinės, violetinius batus. Aišku, jie mes juos gavom prieš tai, ar mes gavom, ne, žiūrėčiūnės. Esmė tame, kad bosu, opa. Aš tikrai galvoju, aš negalėsiu įveikti tokią ogrą. Dabar žiūriu, kad man visai jos lengvai sekas. Reikia užmušti šitą ogrą. Ir užbaigti šitą epizodą. Nes čia buvo boss fight epizodas. Ir mes jį įveikėm šiek ne taip. Wow! Kiaulės laukinės. Reikia užmušti kiaulės laukinės. Dabar moka, gi. Už kiaulės. Anyways, su jumis buvo Frostimas ir iki.